Kaip praėjau šį sezoną, aš tai jį, nežinau, vertinu dviprasmiškai turbūt, nes kalbant kaip man pačiam, nu, kaip dripto pats sezonas, tai ganėtinai prastas buvo, kaip manau, vieni iš prastesnių buvo šie metai, nes daug iš tikrųjų priežasčių buvo galbūt dėl to, kad truputį Lietuvos pro lyga čia pasikeitė ir tų etapų nebuvo tiek daug ir gavosi turbūt, kad mažiausiai kiek esu vat, savo kaip pavadinim, kaip direktorių karjerą, mažiausiai esu šiais metais planuos važiavęs, nes gavosi, kad Lietuvos pro lygoje turėjom tik du etapus Lietuvoje, kiti buvo užsieniai, aišku, kalbant nuo pat pradžių, tai Latvijos etapai visą laiką būna labai sunkus, nes Latvijai ten būna jau treniravę visada, tai sunku su jais konkuruoti, gauni mažai treniruočių. Estiškas etapas galbūt buvo labai toks neblogas ir įdomus, bet ten irgi su savais niuansais dėl estiško lietumo turbūt žmonių ir viso personalo viskas labai lietai sukosi. Toliau buvo Palangos etapas ganėtinai pavojingas ir įdomus šiaip iš tikrųjų. Ten jau ir mašina nukentėjo, nes nu, tie atitvarai visi viskas labai arti. Na, o paskutinis etapas turbūt buvo vienas ir smagiausių, tik pabaigoje nesisekė taip, nes šį kartą pavedė mašiną mane. Turėjom biškį elektros problemų, kas mums neleido pasiekti gerą rezultatą. O toliau tai važiavom į užsienį, labai smagu dabar praeitais metais pabandėm, nu, pasižiūrėjom, konkrečiai aš pas nedalyvavau, bet šiais metais važiavom į Driftmasterius. Tai Lenkų viena iš stipriausių, tiksliau pati stipriausia lyga, tai ten visai kita kultūra, labai ten smagu ir labai daug jėgų reikalaujantis etapas, nes ten gaunasi, ten visai kitokia, kaip pavadint, eiga viso to etapo, nes vienas savaitgalis ir ten du etapai, dvi kvalifikacijos, du pristatymą ir taip toliau, tai visko tau gaunasi reikia kartu. Ta prasme, ir mašiną reikia atlaikyti daug daugiau ir savęs reikia daug daugiau reikalauti. Kaip kilo idėja apšerti kačergą, tai aš jau kaip kažkada irgi sakiau, tai ne mano idėja yra. Iš tikrųjų, tai yra komandos draugo Antano paspardyta idėja ir dar buvo taip, kad buvo pas mus atvykęs Giedrius, tas lapo organizatorius, tai Antanas papasakojo tą idėją ir jie čia mane taip prispaudė. Žodžiu, taip ir gavosi, kad susidomėjom, nu, kaip susidomėjom. Ir šiaip per treniruotės jau, kaip Antanas treniruodavosi, važiuotuvo su savo mašina, aš pasimdavo savo, kad nu, būtų smagiau. Tai taip gavosi, kad vis bandai slysti, bet aš tai konkrečiai niekada nebandydavau visose slysti, tiesiog atkarpom. Ir tada taip sugalvojom, kad reikia pabandyti. Aišku, mašiną reikėjo atitinkamai paruošti tam, nes taip kaip buvo jinai paruošta, tai negalėjau tai to padaryti, nes turėjom problemų su motoro kaitimu, čia yra su DGZ motorų bėda. Tai realiai tada, kai pabandėm, tai tikriausiai po mažiau negu pusės rato jau ten temperatūros visas leisimas normos viršina, tai va, teko paruošti specialiai. Tai, nežinau, šitą mašiną turbūt visiems yra labai gerai pažįstama, šiaip iš tikrųjų. Labai norėčiau pakeisti ką nors, turbūt gal pačią mašiną pakeisti. Paliekus vis tik agregatus, kaip seksis pakeisti, nežinau, nieko negaliu dar žadėti. Tas motoras tai yra visiškai perrinktas 2GD, jis tarnavo 2 metus, nes dabar jau jį reikia perrinkti, nes sportinės detalės vis dėlto pasirodo dylą ir reikia per žiemą jį išrinkti, pasižiūrėti, kažką tai pakeisti. Nežinau, naudojam šiais metais turbo system gaminamas mūsų rėmėjų turbinas, kurios labai pasiteisinęs reikalas. Labai viskas gerai su jausimis. Antrus metus važiuoju su segmentinė pavarų dėžė, tai šiaip irgi reikėjo metų laiko priprasti prie josios. Šiaip atrodo paprastas ir dalykas, nu, kaip ir paprastas mušinėjimas arba traukia į save, bet kaip aš mėgstu, po kritinėse situacijose kartais irgi sugebu susimauti, nežinau kaip pavadinu, arba pakišo koją, nes vieną kartą atsimenu Vengrijoje sugrybavau iš paskos važiuodamas, norėjau įsimušti, galvoju dabar antrą bėgį važiuodamas trečiu, tai su paprastu dėžė tai būtų į čia antrą, o su iš to gavosi, kad įmušiau ketvirtą. Nu čia
psichologiškai taip gavosi ir taip susitevinau, kaip tai pavadinti. O toliau važiuojam su naujom Zestino padangom, kaip iš tikrųjų antri metai su juos važiuoju. Labai kas man patinka, tai šiais metais jie išleido naują mišinį, kuris labai man patinka. Ir šiaip smagus su jaisis, kai jie duoda, nu tu gali su jaisis bendrauti. Ta prasme jie duoda, aš pasakau, visą Europą, kuri naudoja driveriai, pasako savo kaip prie review ir gaunasi, kad kažką pakeitė. Tai va, pagaliau tas galutinis variantas šiais metais išėjęs ir labai džiaugiuosi juom. Pradėjau biškį netgi transmisiją kai kuriuos agregatus laužyti iš to, nes kimba tikrai labai gerai. O kiek laiko tai padangos, nežinau, nuo trasos šiaip priklauso, bet pavyzdžiui, paskutiniam, kur buvom Rygoj, tai trys ratai vadinasi normalus, ketvirtas toksai savo neribos, nes jau visai suprikom grįžti kitais metais. Šiaip, nu, manau, kaip ir savaime suprantama Lietuvos čempionate pro lygoj, o užsienį, manau, stengsimės kuo daugiau į Drift Masterius orientuotis, dėl jų labai aukšto lygio, kas verčia labai tobulėtis. Kiek žinau, jie kitais metais tris etapus organizuoja užsienį, tai gausis ir nebūtinai vien į Lenkiją teks važiuoti. Nu, tai reikia tikėtis, kad datos nesikirs čempionatų, nes šiais metais tai kirtusi labai daug. Jeigu nesikirs, tai va, tiek važiuosim, nežinau, žiūrėsim, kiek dar išlys čempionatų. Ar EDC bus toliau ir koks driplotarsų bus šitas kalendorius. Po kol kas dar niekas kaip ir nepaskelbė nieko, tai anksti išnekėta.